2008-ieji baigiu žurnalistikos institutą, dėl to sakau, viena laimingiausių mano dienų gyvenime, nes nuo 6 klasės norėjau būti žurnalistu. Gyvenau kaime ir mano tikslas buvo išvažiuoti iš kaimo ir būti žurnalistu, ir man visi sakė, neįstos į Vilnių ir taip toliau, bet aš turėjau draugę, kuri dabar garsi medikė. Ir mes kartu laukdavom autobuso, kaimo vaikų realybė, laukia, kol po 3 valandos autobusas parveš ir galvoji, ne, mes įstosim, mes išvažiuosim į Vilnių ir išvažiavom ir įstojom. Tai prisimenu dieną, kada sužinojau, kad įstojau Vilniaus universitetą į tą patį žurfaką, kur minėjo Andrius, tai man buvo turbūt laimingiausia diena gyvenime, aš atsimenu tą emociją, kaip moteris atsiliepus telefonu pranešė, kur aš įstojau, kad į nemokamą vietą Vilniaus universitete. O štai čia nuotrauka, čia visi juokaudavo, čia aš dar labai jaunas, su akiniais. Dirbu Delfi jau 12 metų, turbūt 10 metų etatinio darbo, 12 iš viso. Kaip aš ten atsidūriu? Po pirmo kurso yra privaloma praktika. Žurnalistam privaloma po pirmo, antro, trečio kurso studentam, tada visi eina atlikti praktikos, susiranda darbus ir labai dažnai plečia mokslus. Po pirmo kurso nuėjau atlikti praktikos į Delfi, labai daug kas juokėsi, dėstytojai, nėra ten ko eiti, buvo 2005 metai, tai ne žiniasklaida iki laikraštį ir dabar jie visi turbūt labai gailisi to, ką kalbėjo, nes laikraščiai miršta, o interneto portalai, kaip žinote, yra ateitis ir yra pagrindas žiniasklaidos. Čia yra turbūt vienas mėgstamiausių mano mylimiausių prisiminimų, vienas įspūdingiausių interviu su mano tėvais Margarita ir Povilu, nes nuo vaikystės, nuo paauglystės gal žiūrėdavau dėlui čiuožimą ar svaigdavau ir labai labai juos mylėjau ir tebemyliu, tai tiesiog tai yra pavyzdys, kaip gali mylimas darbas teikti malonumą, tai čia irgi labai sena nuotrauka, kur kolegos labai iki šiol juokės iš manęs, nes jie šitą man nuotrauką atsiuntė. Net pamiršau, ką norėjau sakyti, nes taip užsivedžiau, net nežinau, kas eis po to, Margarita šypsosi, beje, šiemet vėl buvo atėjusi Delfi, bet neturėjau galimybės su ja pasisveikinti. O štai viena liūdnesnė akimirkų misija Sibiras iš Lydėtuvės, kalbino Algirdą Mykolą Brazauską. Man atrodo, kad čia 2007 ar netgi 6. Dėl ko šitą nuotrauką rodžiu? Aš kalbinu jį dar gyvą, o po to man teko likimas, kad teko dirbti jo laidotuvėse. Beje, mane labai dažnai siunčia į laidotuvę, sako, kad aš labai gražiai prašau, pastebiu detales. Ir Brazausko laidotuvės buvo žiauriai gražios ir tikrai pats graudinausi, iki šiol atsimenu, kaip Vinkus rėkė kalba garsėje, kur iki šiol dažnai iš jo šiek tiek žmonės pasijuokė mokytojų prie karsto. Aš turėjau diktuoti tiesiogiai kolegoms, kurie rašė tuo metu į Delfi telefonu, kas vyksta, kad kalba sakė tas, karstas jau leistas ir panašiai. O čia prasideda mano nesėkmės istorija, juokauju, tai jokia čia nesėkmė. Aš čia Grūto parke, gerokai po to įvykio, matot, Grūto parkas, Leninas, čia jam tarp kojo atsistojęs. Ir buvo 2007 metai, buvau 3 kurso studentas ir prasidėjo skandalas su Latga. Latga, Lietuvos autorių teisių gynimo agentūra, kaip žinot, ir tuo metu Latga pareikalavo, kad būtų mokami pinigai skulptūrų autoriams. Parko direktorius Vilimas Molinauskas sakė, ne, nemokėsiu, ne už ką, nušaukit ir taip toliau. Prasidėjo skandalas ir man reikėjo paskambinti kultūros ministrui tuometiniam Jonui Jučui. Tai pamatysit jo nuotrauką. Aš buvau 3 kurso studentas ir redaktorė uždavė šitą užduotį. Kultūros ministerija, man pamenu, nedavė jo telefoną, neturėjau telefono, paklausiu kolegos. Sakau, jo vardas Dainius, sakau, Dainiu, duok man telefoną Jono Jučio, jisai paklausė savo kolegų iš Lietuvos žinių ir man atsiuntė telefoną. Aš paskambinau, sakau, labai diena ministrė, gerbiamas ponė Jučai, kaip vertinat situaciją dėl Grūto parko, kokia jūsų pozicija. Jisai nenorėjo tą temą šnekėti iki šiol, tačiau man pakomentavo ir labai aštriai pakomentavo, kad Grūto parkas sakė, kad nėra už ką mokėti, tie autoriai neverti pinigų. Parašiau straipsnį, didelis anonsas, žinau, kad vakare LNK žinios nuskaitė, net nepacitavė Delfi, tai čia buvo tokia kaip pusiau vagystė. Ir kitą dieną man kolegos skambina ir sako, Mindaugai, su kuo tu šnekėjai iš tikro, sakau, su Jonu Jučiu ministru, aš buvau paskaitos, aišku, silpna pasidarė, aš atvažiavau į darbą, perklausiau įrašą, ten yra kreipinys ministrė, Jonai Jučai, ir ten lyg ir ta žmogus kalba, tačiau pradėjo kolego labiau patyrę klausyti, sako, nu gal ne jis, atstovės spaudai skambina, ką jūs kalbino, duokit įrašą, mūsų ministras nešnekėjo, tai dar labiau negera pasidarė, tada kreipiausi į kolegą, sakau, kieno tu man numerį atsiuntė, ir jis įsiaiškino, kad jis atsiuntė statybų bendrovės numerį, štai matot paneigimą, pats rašiau dalinai. Paaiškėjo, kad aš pakalbinau statybų bendrovės vadovą Joną Jučą, kurio pravardė ministras.
aišku, buvo labai negera, bet ką, jau taip atsitiko, tai atsitiko turbūt kartą gyvenime, taip gali ir labai retam žmogui. Tai skambinau ministrui, atsiprašiau, jisai kažkaip lyg ir nesureagavo, tai čia nieko tokio, kažkaip jis gal nebuvo pats skaitęs to teksto, bet baisiausia, kad tą dieną prasidėjo raginimai, kad ministras atsistatydintų kultūrinės organizacijos. Tai buvo situacija kur kas rimtesnė, dabar labai juokas iš to ima, bet tai dar ne viskas buvo. Baisiausia, kad kitą dieną Lietuvos ryte pasirodė straipsnis pirmame puslapyje, kad apie statybininką Joną Jučą, kurį pravardžiuoja ministru ir kuris pakomentavo Delfi kaip ministras, bet aš iki šiol dėkingas Lietuvos rytui, kad jie tiesiog padarė tai gražų pokštą, kaip linksmą nuotykį ir nebuvo ten mano pavardės ir nebuvo parašyta koks Lokas Jackevičius paskambino, nesuprato ir taip toliau. Čia šiek tiek nukrypsiu, čia matot nuotrauką iš plaukimo jachta Amber Sail. Plaukiau nuo Havajų iki Havajų iš Prancūzijos, Polinezijos, iš Boros Boros. Čia labai asmeniška nuotrauka, aš guliu čia po vėmimų ir taip toliau. Ir kaip tik parašiau vakar apie tai straipsnį pirmąjį. Dėl ko šitą nuotrauką parodžiau? Parašiu straipsnį ir galvoju, užmėsiu akį į komentarus. Aišku, prisiskaičiu, koks silpnaprotis, jūrų pažiūrų, nemoka jim gyvenimo, ko nori, užėmė kitų vietą laive ir nieko iš ten nepasisėmė ir taip toliau. Tai vedu prie to, kad žurnalisto darbas kasdien tiesiog turi storą odą turėti, nereaguoti tai, ką tave šneka, ką sako, turi atskirti, kur yra pagrįsta kritika, kur kažko gali išmokti, kur tiesiog lojimas ant tavęs varimas ir taip toliau. Taip, kad to mano darbe yra labai daug. Tuo metu, kada šitą nesėkmę ištiko, nesusipratimus su Jonu Juču dar nebuvo Facebook'o, tai manau, būtų mane ten užėdė, o kas labiausiai ėdė, pirmiausia, ėda dažniausiai patys žurnalistai. Čia yra kaip ir tokia taisyklė, kas bjauriausi tarpusavyje tai žurnalistai. Manau, mano skaidrės baigėsi. Manau, kad spėjau istoriją papasakot, susidarė įspūdį, ai, nepasakiau pagrindinės pamokos. Tai nuo to karto tiek aš, tiek kolegos perklausi labai aiškiai, kad suprasim, su kuo šneki. Neužtenka išgirsti, kad vardas pavardė tas, dar pasitikslinti kažką arba pareigas. Nu dabar, aišku, ir profesionalumas atsirado, supranti su žmogum kalbėdamas, kad kažkas ne taip. Beje, vieną kartą kolegijai vos neatsitiko taip pat kaip man, bet jis buvo mano patirtį žinojo. Jis paskambino tuometiniam dar gyvam prezidentui Algirdui Brazauskui, jis jau buvo nebe prezidentas, jis buvo nebejo pareigų, jis labai sunkiai sirgo, pakalbint apie Ignalinos atominę elektrinę. Paklausė, ar su ponu Brazausku kalbėjo Algirdu, to žmogus prisistatė taip, ir tas tonas panašus, ir alsavimas panašus, dūsavimas, nu kaip pavadinti žmogaus. Bet vėliau kilo įtarimas, kad galbūt ne, ir jinai klausė, bet aš tikrai su ponu Brazausku kalbu ir tyla, ir tas žmogus kažkaip vėliau bandė davė suprast, kad aš labai artimas žmogus Brazausku ir noriu tą temą pasisakyti. Ir kiek žinom, ten buvo šeimos numeris, tai kažkas atsiliepė jo giminaičių panašaus amžius ir norėjo šnekėti. Tai vėlgi, kuo tai galėjo pasibaigti, taip kad atrodo juokas, bet pasitaiko gyvenime tokių akimirkų ir buvo pamoka iki šiol tikrint, su ko kalbi, perskambinus, perklausti, vardo pavardės, nors tikrai tą kartą tą dariau, bet matyt pritrūko profesionalumą, nes buvo dar tik tai jaunas trečiakursis. Tai ačiū.